Revoliucinis svilinančio karščio problemos sprendimas – saunum.lt. Gamta saugo natūrali priemonė augalų priežiūrai. Akmeniniaugnis.lt. Turkiškų garinių įvairių pirčių ir spa baseinų įrengimas. Pelyno hidrolatas – natūrali priemonė apsauganti nuo įkyrių vabzdžių. Labas rytas, pirties garbintojai. Šiandien laidoje kartu su draugais ir svečiais iš Ukrainos pirtinsimės viešoje pirtyje Garo fabrikas. Jūs nepatikėsite, bet mums pavyko padaryti tai. Jie bent trumpam pamiršo karą. Огромное вам спасибо. Я в восторге. Ну, а баня, баня – это просто настроение. Это настроение, это все забываешь. Вот это окунаешься вот в такое очень хорошее впечатление. Вы молодцы просто. Я очень рад. Ir tęsime mūsų draugystę su Lietuvos sporto universiteto mokslininku Mariumi Brazaičiu, kuris kartu su kolegomis atliko ypač svarbu visiems pirties mylėtojams tyrimą. Patirti kažkokią tai miokardo mirtį, tikimybė labai sumažėja. Sveiki, netradicinis toks pasisveikinimas, visą laiką sakau labas rytas, bet šiandieną tiesiog vakare turime fantastišką vakarą ir labai prasmingą. Tai yra prasminga mums, kaip kūrybiniai grupėje Vantos Lapo, prasminga visiems pirtininkams ir aišku prasminga visai Lietuvai, kadangi šiandieną mes pirtyje turėsime ukrainiečius, kurie ne savo valia tiesiog turėjo bėgti iš namų ir palikti juos. Ir pas mus prisiglausti, tai mūsų tikslas čia pirtyje yra juos sušildyti, gal bent tom keliu valandom, kad jau užsimirštų, negalvotų apie tai, kas pas juos vyksta šalyje. Kad truputėlį atsigautų, kad paragautų lietuviško garo, kad sužinotų, kas yra lietuviška pirtis, galbūt netgi išmoktų keli žodžius lietuviškai, pasakytų, ai kaip gerai. Tai šiandien labai prasmingas vakaras, aš labai jo laukiu ir truputėlį yra sunku, kai kada kalbėti tokiuose renginiuose, kadangi tai, kas vyksta, labai labai jautriai yra priimama mano viduje ir kai kada gerklę užsmaugia ir negali pasakyti daug ko, tiesiog norisi tada galbūt geriau vantą pamojuoti ir pasiteikti žmogui šilumos, kuo daugiau. Taigi šis vakaras bus labai šiltas, prasmingas ir manau, kad galbūt mes prisidėsime prie to, kad ten greičiau įsivyrotų taika. Sunku be jaudulio kalbėti apie visą siaubą, kurį jau daugiau nei 3 mėnesius išgyveno Ukraino žmonės. Mes visi kartu ir kiekvienas atskirai linkime jiems stiprybės. Siunčiame finansinę ir humanitarinę paramą, bei svajojame apie taiką ir pergalę. Tą vakarą turėjome vieną tikslą – dvasiškai ir fiziškai sušildyti nuo karo nukentėjusius mūsų brolius ir seseris. Jie jautė mūsų begalinę meilę ir jau nuo pirmos pažinties akimirkų mes galėjome išvysti jų šypsenas. Ukrainė! Lietuva! Malas, все, разошлись, пани Юль. Добрый вечер. Мне очень приятно представить такое, первый раз в Литве такое мероприятие, когда мы приглашаем всех, кто к нам приехали из Украины. Так как вы приехали не по своей воле, вы просто сейчас временно у нас. Мы хотим вас, в общем, согреть и будем согревать сегодня вас в бане. Так как сегодня здесь собрались самые лучшие литовские банщики и банщицы, сегодня мы покажем все возможное, что мы можем. Так что наслаждайтесь. Вся Литва скорбит, всей Литве не все равно, так же и нам, поэтому мы таким маленьким делом хотим поспособствовать и показать то, что нам не все равно, и хотя бы дать вам отдохнуть. 2-3 часа побыть у нас и расслабиться от этих всех житейских забот. Вот. Слава Украине! Pirtyje atlikome pirmojo garo ritualą. Kiekvienas galėjo palinkėti sau ir visatai kažką nematerialaus ir nenustebome, kai kas antrą žodį girdėjome taika. Mira į herošai banį. Sėkmės. Taikos ramybės. Taikos ramybės. Palinkėsiu taikos, o visus tuos, kurie nori netaikos, savaryčiau į pirtį, tai aš iš tai būtų zadružba. Štai pamilyskiai liūdį mani rėdų. Tai samai glavna pamistrėja, eto mirą. Mirą į zdarovį. Mirną žiznį va visio mirį.
Победы. Мира и скорейшей победы. Победы мира и добра. Миру, добра та перемоги. Здорово. Мира и дружбы всех народов. Хочется быстрее закончилась эта вся чепуха, что началась непонятная между нами, народами. Мира в основном, чтобы мы все возвратились домой без потерь, и все было у нас хорошо. Подняли, построили Украину на новый уровень, чтобы еще лучше было. Мы почувствовали всю беду, все на своей, как бы говорится, шкуре. И чтобы пожелать на дальние и детям, как бы завещать, чтобы такого они никогда не испытали, что мы испытали с вами. Ну и вам, литовцам, хочу сказать большое спасибо, низкий поклон вам за все, за то, что вы так нас приняли, за все, что нам предоставили. Благо вам, удачи вам, чтобы мы новый мир строили без войны, со всеми благами для наших детей, с развитием вашей страны, нашей страны. Всего хорошего вам. Скорее наступил мир и скорее была бы победа. Так что за победу. Toliau kalbėjo švelnios, kvapnios ir šiurenančios vantos. Suvažiavę pirtininkai iš visos Lietuvos su meilė ir rūpešiu šildė garo fabriko pirties mylėtojus. Mes visi stengiamės bent trumpam pamiršti karą, atsipalaiduoti, išklausyti ir juokaudomi sukurti jaukią aplinką. Mes norėjome, kad mūsų svečiai iš Ukrainos galėtų ne tik gerai pailsėti, bet ir susipažinti su lietuviškos pirties tradicijomis, pajausti teisingos pirties naudą, išmokti vanotis taip, kaip tai darome mes savo pirtelėse. Ačiū visiems lietuviškos pirties bičiulių draugijos ir klubo lengvas garas pirtininkams už jūsų skanes, kvapnes vantas, laiką ir energiją. Manau, kad liko patenkinti. Buvo tikrai labai motyvuota kompanija, kuri iš tikrųjų džiaugiasi tą pirtimą, džiaugiasi pirtininkais, gražiomis kvapniomis vantomis. Atsipalaidavę, šilumos daug buvo, faina publika visi žmonės faini, gerai nusiteikę, draugiški. Žodžiu, pasaka. Mūsų kalbinti partneriai turėjo ką palinkėti namų išsiilgusiems Ukrainos žmonėms. Šiandien draudamas beje pas mus garo fabrike su karo pabėgėliais, galima tai pasakyti, pajutau, kokį skausmą jie jaučia ir visi nori grįžti namo. Tai aš ir palinkėjau irgi stiprybės ir manau, kad jie ir labai linkiu, kad jie laimėtų šitą karą ir manau, kad laimės. Ką palinkėjote, kad būtų ramybė ten visai greičiau, visi išvažiuotų vieni namo? Ukrainos žmonėms tikrai norėčiau palinkėti, kad iš tikrųjų pasibaigtų tas karas ir pergalės Ukrainai norėčiau palinkėti pirmiausiai. Reikia stiprybės, reikia tikėjimo savimi, tikėjimo savo vyrais, kurie kovoja prieš įsibrovelius. Ir noriu palinkėti stiprybės, noriu palinkėti tikėjimo. Ir manau, kad viskas bus gerai, kaip ukrainiečiai sako, razum do parebogi. Ko palinkėtumėte savo ir Lietuvos žmonėms? Tikro to stipraus palaikymo jiems linkiu. Vat, kas dar? Ateikite į pirtį. Visi į pirtį. Nu, lietuvimas, kad kai ko pasimokytų iš ukrainiečių. Linkiu dažniau ateiti į pirtį ir ypač mums, bekuriantiems šeimą jauną, tai laisvė yra labai svarbu. Laisvė mes galėsim, noriu, kad laisvė auktų mūsų vaikai, kad galėtų rinktis, ką nori daryti, kurti, piešti, džiaugtis saulė, medžiais, ramiu dangumi, kai neskraido naikintuvai, nekrenta bombos. Lietuviams reikėtų iš tikrųjų nepamiršti, kad vyksta karas, nepamiršti, kad reikia pagalbos žmonėm, kurie vargsta nuo karo. Jau pastebėjau pastaruoju metu, kad pradedam po biškį atsipalaiduoti ir pradedam priprasti prie karo veiksmų, bet karas nesibaigė. Tikiuosi, kad labai greitai jisai pasibaigs. O ką pasakys mūsų svečiai, švytinčiais veidais ir blizgančiomis akimis? Kaip pailsėjote? Ar skani lietuviška pirtis? Дуже гарно попарились, нас дуже гарно зустріли. Дякую литовцям, Литві за гарне прийняття. Дуже гарно відпочили, гарно зараз будемо вже спати. Дякуємо всім литовцям. І нагодували нас вкусно, дуже смачно. Всім дякуємо. Дуже приємна гостинна атмосфера. Дякую за таку можливість. Це таке
такий гарний був відпочинок, і насправді щось було нове. От здавалося б, що ми вже такі всюди побували і були ж неодноразово в бані і з банчиками і все, але тут було щось таке нове. Не таке, як було колись. Тобто дуже такі враження позитивні, гарні, дуже прекрасні люди, супер, відпочили прекрасно. Дуже багато чого дізналися нового для себе. Можливо, будемо навіть використовувати в своєму подальшому відпочинку. Я в восторгі, впечатлений маса, дуже цікаво, посмотрел, дуже таке цікаво, коли соль розсипають, там треба дихати, обмазування солью, большое количество веников, начиная там от пихты, канадского дуба и все остальное. Все эти веники замечательно. Очень сильный релакс, когда ты выходишь с парилки и тебя обливают травяным чаем. Запах течет по тебе вода, ты закрываешь глаза, расслабляешься. Просто великолепно. Я хочу сказать, я не знаю, сколько я здоровья здесь получил, но думаю, что огромное просто, огромное удовольствие. Баня – это просто настроение. Это настроение, это все забываешь. Вот это окунаешься вот в такое очень хорошее впечатление. Вы молодцы просто. Я очень рад. Po pirties vaigome ragaudami gurmaniškus mėsos broliai grilio patiekalus, pagamintus Kamado Bono kepsninėse. Ačiū mūsų partneriams Suliko, gruzinišką duoną bei Skanovi, kad buvote kartu. Sutikome prisijungti, padėti prie geros iniciatyvos, o geros iniciatyvos mus visą laiką motyvuoja padėti draugam, padėti artimiesiems, padėti tiem, kuriem reikia pagalbos. Reikia palaikyti mūsų ne kaimynus, bet vis tiek mes labai užjaučiam Ukrainą ir aš manyčiau, kad tai renginys, tai mažas indėlis į tą gal būsimą pergalę, aš manyčiau, Ukrainos. Ir reikia palepinti žmonės, kurie vis dėlto atvyko iš šalies, kur yra tikras pragaras ir manyčiau, kad reikėtų ne tik kad palepinti, o tiesiog atitrūktų, kad žmonės atitrūktų nuo šito karo ir kad bent jau gerą laiką praleistų pas mus. Tai tokios mantos dalyvauja šiandieną pirtyje. Mūsų pirtis skirta mūsų draugams ukrainiečiams ir ukrainiečiams. Mūsų pirtininkai šiandien sveiki pačias gražiausias, pačias didžiausias mantos. Taigi pirtis tęsiasi. Čia gerai yra. Kalbinti lietuviai neslėpė jaudulio ir atvirai kalbėjo, kaip mes visi vertiname laisvę. Laisvė šiais laikais atrodo kaip yra kaip duotybė, tokia mes prie jos įpratę, kad tai yra įprasta ir pamirštam, kad tai yra didžiausias turtas, ko gero, kurį turim po šeimos, po artimųjų. Nes viso to tu gali neturėti, jeigu nėra laisvės. Taip turėjom ir šiandien žmonės, kurie pabėgė nuo savo namų, atplėšti nuo artimųjų. Jie neturi laisvės, nebeturi artimųjų, nebeturi viso to, ką turėjo, staiga prarado. Tai ačiū Dievui, kad šiandien galėjom jos priimti čia, pas mus, savo puikioj šaly, laisvoj šaly, Lietuvoj. Pirtis taip pat simbolizuoja tam tikrą laisvę, tikrą harmoniją su savim, o pirties tampi taikus, tampi ramus, atsipalaidavęs. Ir viskas yra gerai, tai kviečiu tuos, kurie turi savyje šiokių blogų kėslų, agresijos ir įvairių netaikos planų, tai į pirtį. Ten išeis visos blogybės ir tapsite visų draugais. Vakaras praėjo fantastiškai, buvo daug emocijų, turėjom svečių ir kas svarbiausia, kad labai džiaugiasi, kad gausus pirtininkų būrys, mūsų bičiulių, mūsų kolegos sugužėjo tiesiog tam vakarui susinešė geriausias, kvapniausias vantas tam, kad parodytų, ką mes sugebam. Kartu buvo tikslas svarbiausiai, kad to žmonės paglobot, jiems suteikti kuo daugiau šilumos. Be abejo, emocijos tos, kurios grįžo iš žmonių, mums visiems ilgai ko gero atsimins, nes mes parodėm lietuvišką pirtį, mes parodėm savo svetingumą, mes parodėm, ką mes mokam, jie stebėjosi, daug ką naujo matė ir be abejo, mes visi slapčia ir tiek jie, tiek mes tikimės, kad mes susitiksime galbūt pas juos taikos metu. Ir ten pirtyse mes išbandysim jų garą ir bet kokiu atveju dalį kultūros jie mūsų išsiveš ten. Aš tikiuosi, kad mes parodėm patį geriausią pavyzdį. Dar be to, čia už manęs va, su Liko, Bono Kamado,
Pamaitino visus, nes išėjo visi iš pirties truputėlį alkani maisto, alkani visų tų gerų pojūčių, visa kita. Tai vien žodžiu, puikus vakaras, prasmingas vakaras ir nu, nesakysiu, kad užsidėjom pliusiuką, tiesiog kad mes padarėm kažką dėl Ukrainos, ne. Kiekvienas mes iš mūsų turim kiekvieną dieną apie tai galvoti ir daryti kuo daugiau, tai mes padarėm, ką sugebam, darykim kiekvienas, ką mokam, ką geriausia galim. Tai vat padėsim jiems. Ačiū visiems, kurie dalyvavo, ačiū svečiams, kurie buvo ir aš tikiuosi, kad jie įsineši geras emocijas. Labai stiprias emocijas sukėlė ukrainiečių dėkingumas ir tas jausmas, kai supranti, kad mums pavyko bent trumpam apgauti juos šilumą, ramybę ir brolišką meilę. Netrukus vėsintis ar nesivėsinti po pirties mokslinių tyrimų analizė. Patirti kažkokią tai miokardo mirtį tikimybė labai sumažėja. Netrukus vėsintis ar nesivėsinti po pirties mokslinių tyrimų analizė. Patirti kažkokią tai miokardo mirtį tikimybė labai sumažėja. Tęsime bendravimą su Lietuvos sporto universiteto mokslininku Mariumi Brazaičiu, kuris kartu su kolegomis atliko ypač svarbu visiems pirties mylėtojams unikalų tyrimą ir pasidalino savo kolegų danų tyrimo išvadomis. Danų mokslininkai berods 2002-2003 metais atliko tikrai unikalų tyrimą. Jie sugebėjo su medicinos specialistais per veną ir arterijas nuvesti kateterius įeinančiai išeinančias kraujagyslės į smegenis. Mes smegenų negalim atverti skalpo ir sumoj tiesiogiai pamatuoti, kas ten daros. Tai vadinasi, reikia kažkokio tai artimiausio netiesioginio būdo. Tai ką jie padarė? Jie nuvedė, sakykime, vieną kateterį į veną. Tai viena, kuria, sakykime, kraujas iškeliauja į smegenų ir arterija, kur kraujas keliauja į smegenų ir skirtumus pamatavo. Ir tokiu ten imtis buvo nedidelė ir fizinio darbo metu tą darė. Jie ten, sakykime, atliko fizinį darbą karštyje. Aišku, jie ten įkaito, vidinė temperatūra pakilo ten 39,5, tai jau yra hipertermija. Ir ką jie stengiasi išsiaiškinti, ar smegenys iš vis gali, sakykime, kažkokiu tai būdu vidintis. Ir be abejo, išvada buvo, kad nelabai, nes tiesiog galva yra, aišku, aptidangstysta daug dangalų, nes mes odą turim, sakykime, kaukolę turim, paskui yra ten kiti visi sluoksniai ir tai tiesiog smegenis, tiesiog įrėmė kaip į termosą ir labai sunku išspinduliuoti, nors visi sako, galva labai daug šilumos atiduoda, galbūt pagal plotą savo ir daug atiduoda, bet to nepakanka. Kaklas pas mus irgi trumpas yra, tai pa žirafą, tai ši problema gal mažesnė yra, tarkim, pas mus nelabai. Ir visa, sakykime, ta kraujotaka ganėtinai intensyviai vyksta ir tiesiog nėra galimybių atiduoti. Ir visais atvejais smegenis maždaug taip, kaip jie nustatė, maždaug apie 0,3 laipsnio yra karštesnė. Netgi tada, kada vėsimas vyksta, tai mūsų visas kūnas greičiau vėsta negu mūsų smegenis. Ir smegenis irgi jos dar šilumą netgi ir gamina, nes yra neuroninis tinklas, kuris naudoja energiją tam tikrom funkcijom atlikti ir tiesiog irgi šilumą išsiskiria. Tai va, tai smegenys irgi, jos yra karštesnės, tai va šitoj vietoj jas irgi galvą tą reikėtų saugo. Tai tokiu atveju be abejo, mes dėjom kepurę, išėjom, mes nusiemam, kad tas vedinimas jisai vyktų ir tai siejasi ne vien tik tai su geresniu jausmu, bet taipogi ir tarkim su tos šilumos, sakykim, valdymo, kuris mes pirtyje į tą šilumą pasiemam, išėjom, mes atiduot. Tai va, tai tas tyrimas ir buvo apie tas mūsų, kiek čia mes padarėme, apie tos vat, klausimus sprendžiamus, bet aišku, mes visų pasaulio, ten tarkim, tų klausimų visiems kylančių negalim atsakyti, nes tiesiog daug mokslininkų grupių ganėtinai užsiema tenais, galbūt netiesiogiai, bet šiai dienai taip intensyviai yra tyrimai, tarkim, susiję su pirtim, tai čia Suomijai, reikėtų pripažinti lyderiai šitoje srityje yra, nes yra grupė tiesiog irgi mokslininkų, kur tokį kaip ir longitudinį tyrimą atliko, kuris truko ten daugiau nei 30 metų.
Tai jie įtraukė virš 4000 ten vyrų, moterų į tą tyrimą. Nu ir reguliariai jie tiesiog darydavo anamnezę, tai jie ten paimdavo kraujo mėginius, uždegimus, pasižiūrėti, tarkim, tos, sakykime, tos ramybinius, jeigu jie tokie yra, paskui ten jie tiesiog irgi į kategoriją suskirstė, kurie dažnai eina, kurie retai eina, jų fizinį aktyvumą kaip tokį pasižiūrėjo ir tiesiog suvedė į tai, kad sumoj kokios rizikos, pavyzdžiui, nu, patirti infarktą arba kažkokį tai insultą, kaip pavyzdžiui, arba kažkokiam susirgti lėtiniam, nu, protiniam ligom ir taip toliau. Nu, ir jų išvados, sakykime, visos kažkaip susifokusavo į tai, kad kuo dažniau ir kuo tu ten ilgiau pabūni tuose pirtyse, tai tokiom ligom susirgti arba patirti kažkokią tai, nežinau, miokardo mirtį, realiai, sakykime, tikimybė labai sumažėja. Tai vadinasi, kad sumoji, jeigu tu pirtinės reguliariai, tai va tas vat karštis, turbūt tas vat buvimas, be abejo, sakykime, jisai išsprendžia tam tikras, nu, sakykime, vėlesnės amžiaus tarpsnės atsirandačias ligas, ten ypatingai protinės, tai sakykime, tiek Alzheimerio liga, kiek aš ten demencijos, sakykime, procentas jisai sumažėja ir mirtingumas taipogi. Taipogi, tai tos kreivės jos pasislenka į švelnesnę pusę, paprastai tariant, tai mažiau ir iš tos visos grupės, ten iš 4000 ten taip gavosi, kad realiai tie, kurie dažniau ėjo ir ilgiau pabūdavo, tiesiog nu, jų procentas nu, mirusio arba patyrusio šitą traumą buvo mažiau. Pokalbis su mokslininku buvo labai ilgas, nepaprastai naudingas ir pirtininkams mėgėjams, ir profesionalams, tad nepraleiskite kitos pokalbio dalies. Kitoje laidoje matysite, ar gali prastas oras sugadinti nuotaikas pirties garas Kaunas 2022 šventės dalyviams. Sukasi ratu, mano laimės laivas. Ne. O tojos dainos pas mus po pirties. Aš matau, dar jėgų pilna. Žinoma. Kiek atlaikiai šiandien? 8. 8 sužėjimus? 8 sužėjimus po 30 minučių. Ir kiek žmonių? Neskaičiau. Ne, su matematika mums blogai. Matematika nemėgstu. Nesvarbu. Skaičiu, ne. Ir dar turi jėgų dainuot? Turiu. Žinojom, kad šiandien bus lietingas oras, tai taip ir sugalvojom. Paprast... Šiandien bus tiesiog pirties diena. Kai toks oras, va toksai lietingas, žemas lėgis, šiaip aš pats iš savo praktikos galiu pasakyti, yra sunku dirbti pirtyje. Tai yra, nu, jėgos netos. Nu, kaip tik, žinai, oras pirčiai, smagu pirtyje. Man visada smagu pirtyje. Vante ir gero garo pirtyje. Revoliucinis svilinančio karščio problemos sprendimas – saunum.lt. Gamta saugo natūrali priemonė augalų priežiūrai. Akmeniniaugnis.lt. Turkiškų garinių įvairių pirčių ir spa baseinų įrengimas. Daržų bučiniai nuramina skausmą ir niežulį, o pažeista vieta apsaugo nuo infekcijos.